Sveiki, sveikutėliai, čia mano laidelė Pasigamink pats ir aš jos vedėjas Ryčka. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame pas mane virtuvėje ir tada aš parodau, ką gaminu. Ir šiandien aš pagalvojau, reiktų pasigaminti kažką iš miltų. Ir begalvodamas sugalvojau, kad galėtų tai būti blynai, arba kitaip pasakius blinukai. Labai nekantrauju jums parodyti, kaip pasigaminti tos blinukus. Ir labai noriu pasakyti didelį ačiū, kad einate į fanus, spaudžiate patinka, laikinat, subscribinat ir komentuojat. Labai džiaugiuosi ir raginu prisijungti prie mano fanų puslapio dar daugiau žmonių. Nes tik jame pamatysite naujausius mano video, naujausius mano receptus ir kaip aš juos gaminu. Tai va, viską pasakiau, ką norėjau ir sakau, kad galima eiti gaminti blinukus. Varam gaminti. Teitis ir mama paliko toli, tik aš vienas plūduriuoju vandenį. Tai va, mūsų reikalingi produktai bus kiaušiniai, varškė, pienas, cukrus ir miltai. Pirmiausia, ką mes darysime, tai yra sumušime du kiaušinius į indelį ir įdėsime 8 šaukštus cukraus. Ir plakame, kol išsiplaks kiaušinis su cukrumi. Tai va, išplakėme kiaušinį su cukrumi. Dabar reikia įpilti pieną. Kažkur apie stiklinę. Ir vėl paliekame plakti toliau. Tai va, išplakėme kiaušinį, cukrų ir pieną, tai dabar dedame miltus. Tai va, baigė plakti mūsų miltai, dabar ant pačio galo sudedame varškę. Taigi, gavome išplaktą tešlą, galėjo parodyti. Štai. Graži geltona. Ir iš jos galėsime kepti blinukus. Tai va, užkaito mūsų keptuvė ir dabar parodysiu, kaip reikia iškepti. Pasiemame tešlą ir didelį šaukštą pilame į keptuvę. Be to turi ugnis būti silpna. Tai. Ir pripildom visą keptuvę mažais blinukais. Atkepsim vieną pusę, o paskui kitą. Atverčiame kitą pusę. Oh,
biškį per daug parudavo. Bet kaip sakoma, pirmas blynas visą laiką būna prisvilęs. Tai antrą kartą bus geriau. Kaip matote, labai greit iškepate blinukai. Todėl sutaupote laiko. Atrodo labai skaniai. A ne? Kaip matote, blinukai atrodo purus, tokie stamboki, nes dėl varškės tai yra. Todėl aš įdedu varškės, išeitų tokie biški stambesni blinukai ir skanesni. Štai baigia iškepti ir varau paruošti lėkštę blinams. Štai kaip atrodo mūsų blinukai. Patariu vartoti su pienu ir uogiene. Aš naudoju braškių ir banano uogienę, nes man labai patinka, bet tinka ir kitos uogienės. Tai va, parodžiu, kaip pasigaminti blinukus. Manau, patiko jums. Taip pat noriu paminėti, kad eitumėte į Facebook'o fanų puslapį ir spaustumėt patinka, nes dabar yra 69 fanai. Norėčiau, kad būtų daugiau. Gal ir bus, pažiūrėsim, jeigu patiks šitas video. Taip pat norėčiau, kad YouTube'e paspaustumėt subscribe, nes visi pirmi video patenka tik į YouTube ir paskui į fanų puslapį. Tai YouTube'e paspauskite subscribe, like ir komentuokite. O video gagai irgi komentuokite, eikite į fanus, nes jau video gagai turiu 98 fanus, norėčiau surinkti 100, būtų labai linksma ir smagu turėti tiek daug fanų, tad spauskite tapti fanu. Taip pat video gagai komentuokite ir vertinkite. Tai va, linkiu jums gero vakaro bei skanaus. Duok valgyti. Eik pasiimk.